Kiekvieną Valdovų rūmų muziejaus rengiamą parodą lydi kultūrinių, mokslinių, edukacinių renginių ciklas. Ir šiandien mes jūs sutinkame tome cikle, kuriame jau buvo skaityta paskaita skirta Vilniaus pilių topografijai ir raidai, kuriame dar bus skaitoma paroda, paskaita apie Vilniaus albumo idėją ir jos raidą 19 amžiuje, kurioje dar bus pokalbis ir diskusija apie Vilniaus pilis kaip atminties vietą, tai jau bus sausio mėno. Na, o šiandien mūsų laukia paskaita valstybingumo ženklų trinimas ir teritorijos užvaldymas. Rusijos karinė tvirtovė Vilniaus pilių teritorijoje 19 amžiuje. Ir iš tiesų labai malonu, kad apie tą sudėtingą laikotarpį, apie tą laikotarpį, kada valstybės simboliai buvo nutrinti okupacijos metu nuo žemės paviršiaus, šiandien sutiko mums kalbėti Lietuvos Respublikos Seimo narys, profesorius Valdas Rakutis. Valdas Rakutis yra ne tik žinomas karo istorikas, tai yra tas žmogus, kuris vienas pirmųjų Lietuvoje pradėjo tirti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenę 18 amžiuje. 18 amžiaus antrojoje pusėje jos reformavimą kariuomenės, kada dar daug kas buvo įsitikinę, kad ta valstybė ėjo į pražūtį pati savo jėgomis. Valdo tyrimai parodė, kiek buvo svarbu to meto bajorijai ir visai visuomeniai sutelkti valstybę, remiantis karinėmis pajėgomis ją bandyti prikelti ir sustiprinti. Na, o šiandien Valdas mums pristatys kitą savo tyrimo lauką, tai yra tvirtovių istorija. Ir neužimdama jūsų laiko, maloniai kviečiu profesorių Valdą Rakutį pristatyti mums tą sudėtingą ir sunkią temą. Na, o po paskaitos visi maloniai kviečiami aplankyti parodą. Aš manau, kad joje rasite tikrai daug unikalių ir svarbių savo vaizdų ir galėsite pajusti, kaip buvo užvaldoma atmintis, trinama ir kiek ji buvo gyvybinga mūsų sąmonėje. Ačiū ir kviečiu Valdą prie. Ačiū Ramūnei už tokį rimtą pristatymą. Gal nedaug kas žinot, kokie tarp mūsų yra ryšiai, bet kažkada studijų metais mes buvom trys doktorantai. Tai buvo Vydas Dulinskas, Ramūnė Šmigelskytė, dar tada net ir Nestukienė, ir Valdas Rakutis. Iš skirtingų institucijų visi trys. Ir visi tyrė tą 18 amžių. Mes jautėmės tokie visiškai pirmi žmonės, ten nebuvo šalia mūsų dar kitų. Ir tas, žinot, tokia draugystė, jinai per visus šituos metus kartu ir eina. Ir mes niekada vienas kito neužmirštam, stengiamės padėti tiek tada, kada viskas būna labai gerai, tiek tada, kada būna įvairios netektis. Tai toks yra mūsų ryšys ir aš manau, kad kiekvienam mokslininkui yra smagu pasakyti, kad mes vat, esame ta komanda, kuri kažkada studijų metais pradėjom visą šitą reikalą. Tai toks... Gal prasidėtų toks kalbėjimas apie tai, kad mano gyvenime tos Rusijos tvirtovės netikėtai suvaidino taip pat didelį vaidmenį kaip ir 18 amžius. Kadangi esu kaunietis, tai pas mus yra labai daug to rusiško karinio paveldo. Tai vadinamos tos tvirtovės, fortai, kiti jos žino, ir Kauno ta pilis, ir visa tai lydėjo tą mano vaikystę. Žinau, kai aš dar prieš kariuomenę ėjau pro Kauno pilį, sakiau, aš kažką su ja darysiu. Va toks buvo toks užsikodavimas, lygiai taip pat su tais fortais. Na ir iš tikrųjų šiandien yra ir Egidijus Bagdonas, Kauno tvirtovės parko direktorius, kuris po manęs perėmė šitą labai įdomų barą. Tai fortifikacija yra toksai keistas tautybės neturintis daiktas, kuris reiškia lietuvių tautai išimtinis šio dalykas, vaidina ypatingai didelį vaidmenį. Mes su tom pilim kažkaip save sėjom. Jos mums tokia turi sakralinę reikšmę. Kitom tautom, nu tai čia toks kažkokia militarija, kažkas nesvarbaus, iškabum, tai yra tai, kas mums visą laiką primindavo, kad čia yra Lietuva, kad jinai buvo ir kokie bebūtų laikai, mes žinom, kur mūsų sostai stovėjo. Tai va toks yra mūsų išskirtinis požiūris ir tai yra gerai. Apie tai galim šnekėti. Aš dabar bandysiu čia kažkaip įjungti šitą reikalą, nes aš matau vieną vaizdą, o čia jūs ekrane matot kitą vaizdą. Pažiūrėsim, kaip čia mums seksis. Nelabai turbūt reikia kažkaip pagalbos man. Tai
Yra toks mokslas, karo architektūra. Daug kas negalvoja, kad gali toks daiktas būti. Ir atsimenu, kai mokslo akademijai, mokslo taryboje iš tikrųjų suvarstė, kokie mokslai karo galėtų būti. Ir ten tada tuometinis pirmininkas pasakė, kad karo mokslo iš vis būti negali. Iš vis būti negali. Bet tada kažkas pastebėjo, kad yra toksai mokslas, civilinė architektūra. Nu tai sako, jeigu yra civilinė, tai gal karo architektūra. Nu tai gerai, tai taip atsirado pirmasis karo mokslas, karo architektūra. Tai mano pranešimas pirmiausia bus apie tai, kaip tas Vilnius atrodė panirus į sutemas 18 amžiaus pabaigoje 20 amžiai, politinė strateginė situacija kokia buvo. Po to apie senosius Vilniaus įtvirtinimus pašnekėsime, kokią vertę galėjo turėti 19 amžiaus jau pradžiai, tvirtovės statybos prielaidos, na ir apie pačią tą tvirtovę daugiau šiek tiek, bei jos aišku nukasimas ir jos, kas iš jos iš principo yra likę. Tai Vilnius 18 amžiaus pabaigoje turėjo daugybę griuvėsių ir tose griuvėsiuose įrengtų kai kokių statinių. Man teko atskirai domėtis Vilniaus Seihauso arba Vilniaus arsenalo istoriją nuo 16, realiai nuo 14 amžiaus, bet daugiausiai nuo 16 iki 18 metų. Tai yra iš tikrųjų tai, ką mes vadinam senuoju arsenalu. Tai šitas kompleksas, jisai puikiausiai išgyveno per visus šituos laikus. Na, kai kuriais atvejais jie ten truputėlį paskesdavo, kitais atvejais ten jom kažkokius stogus pataisydavo, bet iš esmės jie išlaikė funkcijas iki pat 19 amžiaus. Tai arsenalas yra toks objektas, kuris reiškia visą laiką tą funkciją turėjo. Kodėl jisai taip atrodo, tai yra uždaras kiemas, kuriame galima vidui pridėti visokių brangių daiktų ir nieks nepavoks. Va taip paprastai pasakius, dėl to jis yra iš visų pusių apsupta siena. Na, dėl tos pačios priežasties karo akademijos kariūnai ten priesaiką duoda, na, kad yra toks labiausiai militaristiškas taškas visame Vilniuje. Bet ir be arsenalo, jau 18 amžiaus pabaigoje buvo kai kurie objektai turėjo karinės funkcijas, na tai garsiausias iš jų yra invalidų namai arba Oginskio kareivinės, tai ką mes šiandien vadinam nacionaliniu muziejum arba senuoju arba naujuoju arsenalu, tai vadinosi 18 amžiai būtent tokių pavadinimų. Invalidų namai tai yra labai įdomus projektas, kuris buvo statytas Etmono Oginskio rūpešiu, ir jis buvo skirtas tiem kariam, kurie neteko sveikatos per ilgas tarnybos metus arba karo metu, na ir jie ten turėjo tiesiog gyventi, kad nesišlaistytų, nelgetautų gatvėse. Nebaigė to projekto iki galo, vėlesnė šita funkcija buvo, kad ją reikėtų pritaikyti kareivinėm. Na ir toks pusiau pabaigtas pastatas pasiekė 19 amžių. Taigi, taip sakant, jau pilių teritorijoje iš senų laikų yra paveldimas tam tikras kompleksas. Na, čia dar keletas tokių vaizdelių, kaip atrodė klestėjimo metais Vilniaus pilis, čia yra 16 amžiaus maždaug vaizdas, tai kaip mato, dar daug įvairių pastatų čia jame yra ir bokštų, ir matosi tam tikros gynybinės linijos. Šis kompleksas taip iš esmės sugriautas buvo tvano metais, 1655-61 metais per šitą ilgą laikotarpį. Čia rusai užvaldė šitą miestą, įsirengė pilies teritorijoje savo citadelę ir Lietuva be patrankų jų negalėjo paimti keletą metų netgi. Ir tada užsitempė patrankas ant trijų kryžio kalno, Lietuvos artilerija, realiai Radvilų artilerija, sudaužė visą tą aukštutinę pilį ir šiaip visus sugriovimus ir nuo to laiko ta pilis taip pilnavertiškai jau ir neatsigavo. Bet toksai įvykis yra ir jis turės įtakos ir šitai rusų tvirtoviai, nes iš tikrųjų čia yra dalykų, kurie yra. Na, čia jūs matot, kaip maždaug 18 amžiaus pabaigoje atrodė pilių teritorija, visi griuvėsiai, kaip buvo išdėstyti. Dauguma šitų visų pastatų, kurie čia buvo, jie buvo pakankamai prastos būklės, dažniausiai griuvėsių formą. Tai mums atrodo tai kažkaip keista, kaip čia gali būti laisvoji valstybei, karaliaus pilis ir tokių griuvėsių forma, bet tai tame ir buvo didžiausia problema, kad buvo karališkos žemės ir joks miestas negalėjo jų remontuoti. Tai ne miesto jurisdikcijoje buvo, čia buvo valdovo žinioj, o valdovas turėjo daug daugiau griuvėsių, kuriuos reikėjo remontuoti, todėl pagrindinis dėmesys buvo skiriamas Varšuvai Stanislavo Augusto Poniatovskio laikais, taip pat ir Augusto III laikais. Jie ten pastatė ir karalius pilį sutvarkė, ir bažnyčią statė Varšuvai, na ir šiek tiek rūpinosi Gardinu, kadangi tai buvo Seimų miestas, o Vilnius jisai liko tokiam šone. Na ir jeigu ten koks nors Etmonas Oginskis norėjo invalidų namus
pataisyti, tai prašė valdovo ir valdovas maloniai leido. Kitaip sakant, tų griuvėsių gabalą kažkokį davė. Taigi nereikia kaltinti vilniečių, kad nesirūpino pilim. Na, tiesiog tai ne jų buvo. Dabar taip pat labai svarbus dalykas yra miesto gynybinės sienos. Iki 18 amžiaus pabaigos jos vienokia ar kitokia forma dar stovėjo. Na, jūs matote čia piešinius, kaip atrodo 18 amžiaus pabaigoje šitie statiniai. Tai kaip jūs matot, kai kur mūriniai, kai kur truputėlį mediniai statiniai, gynybiniai grioviai dar turi kažkokį vandens lataką, dažniausiai skylės sienose yra pamūrėmos, bet jinai atlieka ne tiek karinę funkciją šitą sieną, kiek jinai atlieka tiesiog na, mokesčio apskaitos funkcija, jeigu taip galima pasakyti. Na, tiesiog tik per vartus gali judėti ir taip galima stebėti, kiek žmonių įeina, kad būtų sumokomi mokesčiai. Tokia jau jos yra funkcija. Ir aišku, galėtinai prastai atrodė, bet reikalui esant, per trumpą laiką jas buvo galima sutvarkyti, kad jos turėtų karinę reikšmę. Ir štai 1794 metais, Kosciuškos sukilimo metais, šitie visi įtvirtinimai suvaidino didelį vaidmenį, kadangi miestiečiai kartu su Lietuvos kariuomenė, kuri buvo tuo metu Vilniuje, išvarė rusų įgulą, tą tikrąją žodžio prasme, daug ką įkalino, tiesą sakant, ir užėmė visą miesto mūrų, tą, na kaip čia pasakyti, visą perimetrą, ir maskoliai nebesugebėjo jos atsiimti. Ir jiems tos sienos senos pasirodo visai sėkmingai galėjo būti panaudotas. Ir tai čia sukilimo metu, balandžio mėnesį, o jau vėliau, kada Rusijos kariuomenė bandė atsiimti, jie jau sutvarkė tas sienas, pastatė keletą išorinių žemių įtvirtinimų, sustiprino, čia Jasinskio darbas buvo statytos įtvirtinimus, jie yra lokalizuoti įvairiose vietose, redutų tokių pastatė. Na ir jau iš antro karto šiaip tai paėmė tą tvirtovę, bet visas miestas žinojo, kad šitos sienos reikalasant dar gali apginti. Iškia, karinė reikšmė turėjo, na, tokių nedidelio karo atveju, sukilimo tokiu atveju ir taip toliau. Ir tiesą sakant, tai didžia dalim ir nulėmė šitų mūrų likimą. Kadangi jie vis tik tai dar parodė esą galingi, tai Rusijos kariniai valdžiai jie nebuvo labai naudingi. Ir aišku, carai labai žiūrėjo, kad jų vaizdas būtų toks, kad jie nepasirodo tai esą silpni ir bijo kažkokių sienų. Todėl buvo stengiamasi visus tos veiksmus pateisinti tokiais ekonominiais paaiškiniais. Nu, kad miestas jau seni mūrai, griūva, kelia pavojų, reiškia, dėl to reikia gal juos nuardyti. Na, o nuardyti labai paprasta, leisti žmonėms išsirinkti plytom ir viskas išsirinkama. Čia yra toks paprastas būdas, ten dar kokį procentą tegul valdžiai atiduoda, ten 15%, kiek žinau, buvo toks mokestis Vilniuje, reiškia, 15% plytų turėjo atiduoti viešam sektoriui. Tai va, ir žinoma, tas tiesioginė priežastis paskatinusi jau po daugelio metų, nes tas, sakykime, pilies rūmų, valdovų rūmų nurinkimas 1881 metai, kitos sienos vėlesniais metais vyko, na, tiesiog po truputį, po gabaliuką ir visko ir nesurinko, taip kažkas dar ir liko, kokie tai gabaliukai. Bet kada 1830 metais įvyko sukilimas, kaip žinot, jisai turi du pavadinimus, Lenkijoje vadinasi Lenkų-Rusų karas, o Lietuvoje vadinasi sukilimas. Bet yra labai teisingi tie terminai, nes Lenkijos karalystė po Napoleono karų dar turėjo autonomiją, labai plačią autonomiją, turėjo savo kariuomenę, vyriausybę. Na, kaip sakyt, karalius Lenkijos buvo Rusijos caras, ar tiksliau jo pastatytas vietininkas, na, bet jie turėjo didelę dalį autonomijos, dėl to jie galėjo save sakyti, kad Lenkijos karalystė kariaujo prieš Rusijos imperiją. Ir tai buvo karas. Pas mus buvo truputėlį kitaip, na, bet būtent prie Vilniaus įvyko pats pagrindinis mūšis, nes Antano Gelgaudo vadovaujame sukilėlių kariuomenę ir su Lenkijos kariuomenės tam tikrais daliniais. Na, neužmirškit, kad Lenkijos karalystė jau buvo ten, kur aš dabar gyvenu, Aleksotas jau buvo Lenkija. Tai ta prasme, reikia suprasti, kad čia arti viskas buvo. Tai va, tai ta džygiavusi Lenkų kariuomenė su lietuvių sukilėliais stojo į kova labai tokia, sakyčiau, beviltiška gal kažkuria prasme ir labai nuožmė kova prie Panerių. Ten dabar yra paminklas. Jeigu kas turėtumėt, kaip sako, kvatos pasivaikščioti, tai būtinai nueikite į kapinės. Kapinėse yra, na, mieliausias paminklas mano akiai. Tai yra rusai žuvę tuome mūšyje. Yra palaidoti barbės metiežnikami. Va taip ir parašyta ir tas, nu, tai kas gali būti gražiau. Tai vienu žodžiu vyko kovas ir tuo metu, būtent kada, reiškia, kada įvyko visas šitas įvykis, Rusija susigrėbė, kad jinai visiškai nefortifikavo Vilniaus miesto. Kareivių ten buvo, nes ten generalgubernatorius sėdėjo,
bet jie neturėjo jokių įtvirtinimų ir, reiškia, turėjo tik tai investavę į arsenalą, tai yra panaudojo tas Oginskio kareivinės, panaudojo naujajam arsenalui, buvo pritaikę, paskui ten pakeitė irgi tą funkciją, netiko tas pastatas labai jiems. Bet reiškia, kaip ir kažkokia infrastruktūra jau buvo įrengę, bet visiškai beveik jokių įtvirtimų, ten tokie visai tokie paprasti pastatai, ten patrankai iššauti 12 valandą dienos. Ir tada skubiai ėmėsi statyti įtvirtinimus. Tai būtent šita tvirtovė atsiranda 1831 metais ir užauga per 5 mėnesius. Jos vaizdas yra va toks spalvotas gražus, aš nepasimėjau su kuo rodyti, tai man truputėlį sudėtinga, aš nežinau kaip tą padaryti, bet kadangi jūs esat turbūt vilniečiai, tai galėsiu pasakyti, kuriam čia krante kas čia matosi. Tai pirmiausia, jūs matot, kad pilies kalnas yra fortifikuotas iš apačios. Kodėl čia tai padaryta? Dėl to, kad tai yra natūrali kliūtis, bet to maskoliai atsiminė tuo metu, kad 1655-60 metais jį čia sėdėjo. Atmintyje jie žinojo šitą dalyką. Tai, kaip sakyt, tai toks atskiras įtvirtinimas, fortifikuotas iš visų pusių, jame patenka tie pagrindiniai pastatai, apie kuriuos aš jums kalbėjau, kad jie vis dar buvo. Va, išrašė. Ačiū labai, lazerį. Tai va, tai jūs matot pilies kalnas, fortifikuotas, ar girdisi per mikrofoną, gerai? Tai va, pagrindiniai tvirtinimai buvo iš tikrųjų statomi iš šitos pusės, nes iš kitų pusių prieimimas buvo ganėtinai problematiškas. Na ir čia pastatė poligoninė, čia ta tvirtovė vadinama yra, tai poligoninė tvirtovė yra, skiriasi nuo bastionės, čia va bastioną vieną turbūt turi Vilniaus tvirtovė, o kitur yra poligoninė tvirtovė. Tai yra čia pastačius patrankas, jos gali šaudyti iš vienos vietos dviemis kryptimis iš ilgai griovio. Na, jau kitoje vietoje yra kitas poligonas, kur kitos patrankos gali šaudyti šilgai griovę. Tai labai madinga 19 amžiaus toksai reiškia fortifikavimo tipas. Ir sugalvojo šitą tvirtovę arba tą pagrindinį sumanimą padarė grafas Opermanas, tai yra vyriausios inžinierinės vadybos generolas, kuris projektavo ir na, tos pagrindinius tokius sumanimus darė. Ir kitom tvirtovėm, Daugpilio tvirtovėj, Bobruisko tvirtovėj, ir turbūt, jeigu aš dėl to nesu tikras, man atrodo, ir Varšuvos citadelė jis iš dalies darė. Tai yra tokios tipiškos, reiškia, tvirtovės. Tai karybos požiūrė poligoninės tvirtovės yra tos tvirtovės, kurios yra besibaigiant bastionams, ir po jų seks fortinės tvirtovės, kurios yra tesinys tos pačios poligoninės tvirtovės. Va. Na ir kitas statinys buvo dešiniajame Neries krante, jis kartais vadinamas redutu, bet neteisingai vadinamas redutu, tai yra prancūziškai Tête du Ponas arba prieštiltinis įtvirtinimas, kurie yra statomi tam, kad čia pastačius tiltą būtų galima saugiai persikelt per Nerį. Tai yra prieštiltinis įtvirtinimas, lietuviškai taip būtų pavadint. Šiandien Lietuvoje mes turim vieną tokį tik daiktą, čia yra retas reikalas, kuris neturi jokio registro. Ir niekieno nesuvokiamas, kaip yra vertybė, tai yra prie Tilžės esantis Panemunės kaimas, kuriame yra šito įtvirtinimo pusė išlikusi, dar ne visai užversti grioviai šiukšlėmis, reiškia, ir aš ten sakiau vietiniams, bet jie taip sako, nu, kas čia gali būti. Pavadinimas yra jo reiškia, yra Brückenkopf vokiškai, buvo toks restoranas ir Tilžiečiai važiuodavo dar reiškia, visai istoriniais laikais, 20 amžiaus pradžioj ten baliavot, skaitėsi geras tonas. Tai Brückenkopfas reiktų atstatyti tą tokį. Tai ten prancūzų užsakymų, bet prūsų inžinieriai statė. Čia statė rusų inžinieriai ir čia šalia buvo žydų kapinės. Tai va čia yra toks dalykas, reiškia, ir ten tiesą sakant šitoj dar vietoj reikėtų išsiaiškinti, kaip čia yra, nes paprastai valstybė, kada statydavo tokius įtvirtinimus, išpirkdavo iš žmonių žemę, o čia matyti jie tą žemę valdė jau anksčiau. Nes tų tokių, nu čia tie garsieji sporto rūmų žydų kapinės. Tai čia apie tas pačias eina kalba. Ir įdomiausias statinys yra ten, kur dabar yra trijų kryžių ir stalo ir visi kalnai, tai yra kalnuose išdėstyti įtvirtinimai, na, kurie fortifikacinių požiūrių yra patys įdomiausi, todėl kad tokio įraižytoj vietovėje pastatyti įtvirtinimus yra be galo sudėtinga. Todėl kad tai yra, reiškia, nu, turi aukščius labai žiūrėti ir na, apšaudimo laukai paprastai nėra tokie atviri ir ten reikia labai apgalvoti, o kaip apšaudyti vieną ar kitą lomą.
Tai čia jau daugiausiai meno idėjų ir šitos įtvirtinimus statė ilgiausiai. Ta prasme, juos statė dar ir po 10, ir po 20 metų, dar tobulino, nebuvo jie tobuli. Ir juos sudarė tokie daug sudėtingesni statiniai, tai yra iš esmės kažkokia gynybinė pėstininkų linija, kuri sudaro tokį bendrą kontrą aplinkui, bet yra tokios flankuojančios, reiškia, tokios patrankų pozicijos, vadinamom barbetais, kurios apšaudo prieigas ir flankuoja tos pačias prieigas. Na ir dar yra keliose vietose įrengti tokie vadinami kaponieriai. Tai kas Kauno tvirtovė žino, tai tokie maži nameliai, kurie šaudo flanginį ugnimi. Į juos labai sunku pataikyti, bet jie labai yra veiksmingi, kada yra kokioje tai priedangoje. Tai šie tokie, jie dar tokie, na, tokio elementoriškos būsenos, nes Kauno tvirtovėje kaponieriai jie yra su betono kepurėm ten ir paslėpti, o čia tokie pusiau, kaip sakyt, pusiau laikino pobūdžio. Na ir šitos tvirtovės ginkluotė sudarė ne taip daug, berods 36 ar 53 pabūklai. Tai jie buvo dedami tokias į tos barbetus po kelis, įvairių kalibrų ir didelės, ir 24 svarų patrankos, jau tokios, kur laukia nepastumsi, reiškia ant tvirtovinių lafetų rimtai, ir kitos paprastesnės patrankos, kurios buvo naudojamas taip pat ir lauko mūšiuose. Na ir prie kiekvienos tos artilerinės tokios pozicijos buvo įrengiami parako rūsiai, tokie nedideli statiniai, maždaug 6 kvadratinių metrų, jie dydžio yra, ta prasme, archeologai yra ten juos jau ir radę, netgi jų ten pamatus atskirose vietose. Na ir maždaug čia labai maži, tai nemaži, o tokie ir turi būti, nes jie turi būti maži, kad juos nepataikytų. Arba jeigu jau pataikytų, tai sproktų ir mažas būtų efektas, nes jeigu padarysi didelį parako rūsį, tai gali viskas išlėkti orą. Tai čia jau taip ir padaryta. Ir tas parako rūsys yra įdomus ne tik dėl to, kad jis turi saugoti nuo pataikymų, kažkuria prasme būti gerai užmaskuotas, bet taip pat turi būti ir apgintas nuo drėgmės. Tai reiškia, turi būti tam tikra drenažinė sistema, kuri apsaugotų šitą daiktą. Tai aš tos principus panaudojau savo garažo statyboje ir visiems čia rodau, kaip fortifikacija padeda kartais įrengti visai civilinės paskirties pastatus. Dabar, kam šita tvirtovė yra skirta? Čia perėsiu per kelis. Kabuzdanių gorodai izašytė slučiai vnutrinėvas smetėnį. Tai yra prieš maištininkus, tiesiai išviesi. Jeigu Kauno tvirtovė buvo statyta prieš Vokiečių imperiją, tai čia buvo statyta prieš sukilėlius, prieš metėžnikus ir turi visiškai antilietuvišką charakterį. Arba jeigu norit, antikatalikišką. Tai čia jau visiškai aiškus statinys. Tokių statinių Rusijos tvirtovė yra pastačius nemažai. Ir jie yra tie statiniai, reiškia, jie yra, nėra tiem fortifikacinių požiūrių labai jau tokie ypatingi. Todėl, kad tokia ten didelė kariuomenė atėjus laisvai čia tokią citadelę paimtų, bet vat prieš metėžnikus visiškai tinkamas daiktas. Na ir tvirtovė yra taip padaryta, kad jinai, čia vat čia šitam turbūt neblogai matosi dar ir apylinkės, tai į šitą jos valdomą teritoriją pateko ne tik tai tie pastatai, kurie yra ant šitų kalnų aukštumų, bet taip pat ir tie, kurie yra pačioje ir, sakykime, čia buvo panaudota daug įvairių pastatų, tame tarpės Lūškų rūmai, kurie, reiškia, buvo paversti kareiviniams, sandėliais arba kitais karinės paskirties statiniais. Nes tvirtovės, kaip žinia, jos gyvena ne tik tai dėl to, kad labai turi stiprius pylimus, ar ten baises patrankas, bet ar turi atsargų. Nes žmogus be maisto gali išgyventi 36 dienas mūsų platumose, be gėrimo 3 dienas tik tai, tiek trumpai žmogus gali išgyventi, ir be miego iki savaitės, bet jau trečią dieną kalbasi su tai reiškia ir tvirtovė, ką turi turėti atsargas. Turi turėti viduje arsenalą, turi turėti sukaupusi parako atsargas. Parako atsargas, tarp kitko, laikydavo truputėlį toliau, kad jeigu jos detonuotų, nesusproktų tvirtovę, reiškia, jau tik tai jau apgulties atveju susiveždavo tos atsargas į vidų. Ir taip pat turėjo būti kareivinės, kur kareiviai galėtų pamiegoti, nes jeigu puolimas vyksta labai intensyviai, žmogus be miego labai greitai išvarsta. Nu, tai tos pagrindinės funkcijos buvo čia sukeltos. Na ir kadangi Vilniuje buvo Vilniaus karinės apygardo štabas, tai čia tose tam kariniam tam komplekse visam buvusios pilies teritorijos įvairiuose namuose, pilies prižiūrėtojo name ir kitur apsigyveno ir vyriausi valdininkai. Tai yra karinės apygardos vadas, tai Vilniaus karinė apygarda yra didelė, na, apima ne tik Lietuvos teritoriją, bet nemažą dalį dabartinės Baltarusijos. Ir čia buvo tie pagrindiniai tokie objektai sukelti štai tokį vieną kompleksą.
Na ir dar viena funkcija, apie kurią mes visai nesenai sužinojom, tai buvo vieta, kur buvo galima paslėpti, pakasti tuos, kurių kapų nenorėjo, kad matytų visuomenė. Tai vat mes dabar sužinojom naują funkciją, dėl to čia ir buvo, nes čia jokie civiliokai nevaikščia, ta teritorija buvo uždara. Ir ne tik jinai pati, bet aplinkui visus šituos verkus įtvirtinimus buvo maždaug 200 metrų esplanada. Esplanada yra apšaudimo plotas. Tai dabar, kai jūs eisite iš šito mūsų susitikimo, pasidarykit tokios plynės aplinkui, matot, kur tos aikštės. Tai čia yra esplanada, čia yra tas apšaudimo laukas, taip jis ir yra išlikęs, kaip jis buvo padarytas, nes jeigu prie pat kas nors pastato pastatą, tai jisai polėjams tampa atramos punktų. Tai šitos tvirtovės pastatymas, nors rusai nenaudojo to žodžio, jiems ta žodis krėpas atrodė tokiam prastam statiniu yra per gražus, tai jie dažniausiai vadindavo įtvirtinimai. Vilniaus įtvirtinimai, Vilenska jų kriplėnė. Iškia, va tokiu pavadinimu vadino, pagal statusą yra antros kategorijos tvirtovė. Na tai ta antros kategorijos tvirtovė nieko gero nereiškia, tai yra pusiau nuolatinio pobūdžio statinys arba pusiau patvari tvirtovė, tai yra supilti tam tikri pylimai, suformuota, bet yra labai mažai kazematuotų pastatų, ta prasme daugumoje atviro tipo. Na ir jinai ta tvirtovė tokia buvo daroma, tiesą sakant, tam gynybos reikalui. Užtat per 5 mėnesius, sako, pastatė. Tai pastatė tik pagrindinius pastatus ir tvirtovė įgavo pavadinimą, jį buvo suteiktas tvirtovės statusas. Bet tai dar nereiškia, kad jinai iki galo įrengta. Jau po to stato kareivinės visokius tokius, žinot, buitinius dalykus. Na tai kai sako buitinius dalykus, tai reikia nepagalvoti, kad čia yra kažkokios tai komforto zona. Reikalas tas, kad žmogus mūsų klimato sąlygo, mes ant šaltam oro, jisai labai greit susirga ir tampa visiškai nekovingas. Kitaip sakant, tai būtinai reikalingi statiniai, bet žinokit, kad Lietuvos kariuomenė iki 18 amžiaus pabaigos turėjo tik vienas kareivinės Varšuvoje. Visur kitur visi gyveno po žmonės namuose. Tokia buvo sistema ir vilniečiai turėdavo išlaikyti visus artileristus ir čia visus pas save namuose. Tokia buvo tvarka. Tai čia tas pastatymas jau yra, na, toks rimtas požiūris į šitą reikalą. Aišku, mieste tokios tvirtovės buvimas nėra labai maloniai priimamas, todėl kad, na, ten yra kabo būtinai vėliava, ta vėliava būtinai ne mūsų. Ir šiaip tai yra toksai, kaip sakyti, nu, erkiai sodinta. Va tau primena kiekvieną dieną, kur tu beisi, neužmirši, kad čia yra Rusijos toks, va, toks geluonis. Ir tas labai neigiamai veikdavo žmonės, reiškia, jausdavo jie tą tokią priespaudą, tiesiog fiziškai, kaip architektūros kalba. Na ir ta esplanada ten būdavo, leisdavo kai kada vaikščioti, bet šiaip nieko labai nedarydavo, oficialiai tam, kad vyktų kariniai paradai. Tai tokiom atitverta, tokiom virviam buvo, reiškia. Na, o kadangi sujudino gerai žemės sluoksnius per tuos kasimus, tai neužteko tų pinigų, reiškia, sutvarkyti žmoniškai tiem pilimam, tai jie buvo atviri, tai praktiškai toks buvo visą laiką ištisinės balos. Tai va tik žiemą buvo galima po tuos laukus kažkaip normaliau vaikščioti, visų kitų laikų ten buvo tokia, nu, purvynas, kitaip sakant. Tai jau tik labai vėlais laikais jau išgrindė paskui šiek tiek ir jau buvo galima čia vaikščioti. Na ir aišku, toks centro atsiradimas paskatino vėliau atsirasti ir kitas Rusijos imperijos įstaigas, nes buvo čia ir daugiau kareivių, tai čia jie gyvendo prie to įtvirtinimo. Vėliau dar atsirado ir karo mokykla, bet čia jau buvo viskas vėlesniais laikais, o taip pat atrodė 19 amžiaus vidury šitas visas statinys. Na ir kadangi Lietuvė yra tokia tauta, kuri labai kariauja, bet paskui labai nulankiai kenčia, tai vis atrodydavo caram, nu, tai kad jau čia nėra čia tos jokios dvasios sukilimo. Jiems visą laiką atrodė, kad lietuviai yra rusai, kurie jau čia tuoj surusės ir jie nekelia jokio pavojaus. Toks atsirasdavo, taip kažkaip sugebėdomės juos užliuliuoti. Ir tas, reiškia, užliuliavimas, jisai jau po dešimtmečių dviejų jau kilo klausimas, ar reikia tos tvirtovės. Nes atrodo, baisė miesto centras, kažkokios pylis čia buvo, čia dabar tokie grioviai pylimai. Ir toks, reiškia, baimė, caras bijo savo tautos, nu ta prasme, taip negražiai atrodė. Tai ir Varšuvai tokia stovėjo, tai žinokit, jau nežinau, kiek kartų Lenkai norėjo nugriauti citadelę, nu, bet kai paskui pagalvoji, nu neįmano toks didžiulis statinys, nes ten jau su plytom rimtai pastatė, o čia tai toks spuogas. Tai vienu žodžiu, ir caras neleisdavo. Jisai tiesiog finalę priimdavo sprendimą, ne ir viskas, kadangi čia jo žinioj, nu ir viskas, ne ir ne. Tiesa, reikia caro garbiai pasakyti, čia va aš šituo jums parodysiu, kuris čia caras pastatė, kas yra Nikolajus.
Nikolajus Romanovas. Tai Nikolajus Romanovas, jisai buvo šiaip jau labai bjaurus žmogus ir visus laikė geležiniam kumštė, tačiau turėjo vieną didelę aistrą. Jam labai patiko karo inžinierį. Tai, nu, kai kiekvienas saras turi savo kažkokį, reiškia, tokį hobį, tai jam patikdavo tvirtovę statyti. Dėl to jo laikais Rusijoje atsirado labai daug tvirtovių aplinkui, aplink Sankt Peterburgą, va ten, kur yra tos jūrinės tvirtovės, va ta reiškia, garsioji Kotlino saloj, Kronštato tvirtovė, tai čia kai kurios dalykus jis pats ten paaišė ir labai eidavo ir žiūrėdavo. Tai vienu žodžiu, čia toks truputėlį visi žiūrėjo kaip į caro užgaidą tą tvirtovę. Nu ir kol jis ten buvo, tai nelabai kas norėjo judėti. Na, bet reikia pasakyti, kad 1863 metų sukilime, na, šita tvirtovė nepaskatino sukilėlius imti Vilniaus, nes jie suprato, kad su savo dalgiais ir šaunamaisiais pistoletais ir šaunamais medžiokliniais ginklais, nu, prieš tokį tvirtimą tu nieko nepadarysi. Ta prasme, jau net ir planuose Vilniaus užėmimas nebuvo labai rimtai svarstomas, kadangi buvo tikimasi, kad čia atsitiks kažkoks platesnis istorinis įvykis. Tai čia yra Nikolajaus tvirtovė. Tai va, tai nors statė, kaip sakau, grafo Opermano brėžiniai yra ir statytojai, kurie statė, bet čia ir jo asmeninis interesas šitame reikale buvo. Na ir dabar reikėtų truputėlį pakalbėti, va čia da gal ryškiau truputėlį matosi tie įtvirtinimai, kaip jie atrodo. Nu tai mato, čia pati pilis viršuje nebuvo judinama, ten tik tai buvo pastatyta, nugriauta keli griūvantis bokštai, na tiesiog jie tuo metu kėlė pavojų ir apačio esančiams statiniams, tai liko, o tas bokštas, kurį mes šiandien vadinam Gedimino bokštu, viršuje jisai buvo nugriautas trečias, ketvirtas aukštas ir jo vietoje buvo padaryta tokia medinė rentininė konstrukcija ir ten viršuje buvo pastatytas optinis telegrafas. Kas čia per daiktas, tai toks labai trumpą laiką gyvavęs susisiekimo būdas, kada reiškiasi tokios lazdos besivartydamos tam tikrų būdų, perdėdavo signalą ir tas signalas pasiekdavo iki Varšuvos eidavo ir iki, man atrodo, Maskvos. Tai tokiu būdu tokiuose aukštumose buvo pastatymo, čia labai dominuojanti vieta. Na ir čia buvo dėl tos priežasties botanikos sode padaryta mokykla signalininkų, kurie ten mokinosi šitų visų reikalų ir ten būdavo prižiūrėtas direktorius, o šito optinio telegrafo ten gyveno. Tai toks technikos stebuklas tam tikra prasme. Ir dėl to užstatymo, to aš čia parodysiu, kaip tas bokštas atrodo, mes jį čia matom, va. Tai jisai stovėjo dar iki pirmo pasaulinio karo ir truputėlį po jo, tai lietuvių vizijose, kaip tą atkariauti Vilnių, tai dominavo šitas Gedimino pilies bokštas, kitokio jie nežinojo. Ta, kurį jūs dabar matot, atstatė jau po antro pasaulinio karo LTSR valdžia. Tai va, taip atrodo, reiškia, va, šitas dominuojantis pastatas tvirtovės, kuris čia buvo. Na ir tas bokštas, tiesą sakant, buvo pradėjęs krypti, tai ten paskui pradžiai iš patrankų šaudo, paskui nustojo šaudyti, kad nesugriauti iki galo to pastato. Tai va, tai jisai toksai yra. Dabar dar apie tą tvirtovę būtų galima papasakoti įdomių dalykų, kad reiškia, šitas uždarimas šito centro, jisai neleido atlikti tyrimų. Vat irgi toksai, nes 19 amžius jau archeologijos pradžia ir jau rusų yra archeologų ir užsieniečių čia atvykstančių, kurie jau pradeda archeologinius kasinėjimus, bet pilis yra nu, nelabai prieinama ir karinės tarnybos žinioj. Ir 63 metų sukilime jie didelio vaidmens nesuvaidino. Na ir tada vyko pasiaiškinimas, reiškia, ką čia daryti. Tuo metu, tiesą sakant, labai didelio pavojaus Rusijos imperija iš vakarų nebuvo, kadangi labai gerai sutarė su Prūsija. Santykiai buvo tie geri, kad net būdavo atskiri pulkai Rusijos ir Prūsijos kariuomenėse, kur būdavo ten kito monarcho, reiškia, koks nors ten pusbrolis, jam ten koks šefas skaitydavos. Reiškia, buvo labai draugiškos šalis, ekonomiškai labai susijusios. Tačiau įvyko keletas svarbių istorinių įvykių. Tai yra Prūsijos karai suvienijant Vokietiją, jie buvo trys vienas po kito, tai buvo Prūsijos Danijos karas, paskui Prūsijos Austrijos ir paskui Prūsijos Prancūzijos karas. Tai vienas įvyko 1764, kitas 66 ir trečias 70-71 ir tada susikūrė labai rimta Vokietija ir tada Rusijai pasidarė truputį neramų. Ir nors ta draugystė formaliai dar buvo išlaikoma, tačiau jau kariniam planavime jau rinkosi protai kažką su to darom. Reikia kažką tai daryti.
Na ir buvo atlikta rekognoskuoti, apžiūrėtos Vilniaus apylinkės, tuo metu jau fortinės tvirtovės visur dominavo, jau reikėjo statyti fortus. Ir padarė išvadą, kad Vilnius visiškai netinka pagal savo reljefą tvirtovės statymui, kadangi Vilnius iš visų pusių supa kalvos. Ir to, bet tos kalvos yra per toli, kad būtų galima kiekvienoj pastatyti po fortą, ta prasme, per brangiai kainuoja. Ir jau 1863 metais, reiškia, jie jau 73 metais jie jau taip mano, kad gal reikėtų ieškoti tvirtovę kitos vietos, tada pirmą kartą nuskamba Kauno tvirtovės variantas, kuris irgi buvo gubernijos centras tuo metu, bet labai svarbioj, reiškia, vietoj, ten kur kurupės sueina visos. Ir galų gale 78 metais galutinai pablogėjus santykiams su Vokietija, ta prasme, blogiau būti negali, nes ką padarė rusai, užėmė visus Balkanus fiziškai, rusų-turkų kare, gavo iš Turkijos pasirašymą sutarties ir tada Berlyne susirinkusi Europos konferencija pakeitė sutarties sąlygas iš esmės ir iš pusę rusų užkariavimų nubraukė, o priešingai austram praplėtė ribas. Tai šitos išdavystės jau Rusija dovanoti negalėjo ir nuo to momento tas priešiškumas buvo didžiulis ir tvirtovės pradėjo dykti tiek vienoje, tiek kitoje sienos pusėje. Taip atsiranda visa tvirtovių toksai, na, linija, jeigu taip galima pasakyti, kuri prasideda panašiai nuo Kauno, eina per Alytų, Gardiną, Lomžą, Pultuską, Novogiorgijevską, pačią Varšuvą, reiškia, ir dar ten pietuose iki Ivangorodo arba dabar ten prie Vyslos yra tas miestas, reiškia, ir tokiu būdu jau Vilnius tapo tokioj antroj kategorijoje visai užnugaryje, ir tada buvo nutarta, kad šitą tvirtovę reikėtų ko gero naikinti, nu, kad jinai nedarytų gėdos carui, nes jeigu jau carinė tvirtovė, tai turi būti gera. O jeigu prasta, tai iš jos jokios naudos. Nu, taip iš tikrųjų yra, nes per prancūzų-prūsų karą Prancūzija turėjo, jeigu aš dabar nepamilosiu, 70 tvirtovių, iš jų kariavo viena. Tai jie tada nusprendė jų skaičių mažint, o, reiškia, jau tos, kurios yra, jau tas labai stipriai sustiprinta. Tai dėl to, reiškia, tas tvirtovių skaičius visoje Europoje sumažėja, bet atsiranda jos jau rimčiau tokios pastatytos. Na ir tas nukasimas, reiškia, įvyko tuo, kad tie pylimai buvo nukasti, na, kokio čia dydžio buvo tas griovys ir pylimas, tai gylio 2,5 metro, pločio griovys 5 metrai, pylimo aukštis 4 metrai. Nu, tai va taip atrodo bendras tas pjūvis, nu, toks, reiškia, toks iš visų pusių panašiai. Ten, kur ant kalnų, ten truputį kitur, vietom nėra tesinio tos gynybės linijos, nes šlaitai yra tų Vilniaus pakankamai status. Na ir tokiu būdu tos žemės paskui buvo atiduotas viešam naudojimui, pradėjo formuotis viešosios erdvės šiokios tokios, reiškia, ir taip mes jau paskui matom karinius paradus visų kariuomenių pirmo pasaulinio karo metu vykstančius šitoje teritorijoje. Na dar, kadangi vilniečiam bus turbūt įdomu, kaip ten yra su ta, reiškia, kaip yra su Lukiškių aikšte, tai Lukiškių aikštė buvo paversta pagrindinė Rikiuočių aikštė, o jau ne prie Gedimino pilies, ir čia buvo daugiau toksai emocinis daiktas, labai rūpėjo lietuviams ir lenkams, nes kas valdo šitas pilis, tas valdo Lietuvą. Taip buvo suvokiamas Vilniaus tokia labai esminis dalykas. Na ir tas dominuojantis toksai elementas, vis tiek tos pilis visada matosi iš tų metų Vilniaus, na, kuris buvo tuo metu dar netoks didelis kaip dabar, čia tas yra. Tai, kaip matot, va, čia ta tvirtovė, tai jinai taip tą miestą prislegė iš visų pusių, nes to miesto va, čia dar jo mažai yra šitoj vietoj, dar nėra jisai toks išplytęs kaip šiandien. Na ir galima dar pabaigti tą tokį savo pasakomą apie tai, kad tas tvirtovės panaikinimas 1878 metais, tuo pačiu metu yra Kauno tvirtovės statymo pradžia. Nu, tai kitaip sakant, galima sakyti, Kauno tvirtovė tapo kaip ir Vilniaus tvirtovės tesinys. Pagal viena pasibaigė, kita kaip ir prasidėjo. Na ir, bet Vilniaus karinė reikšmė nesumažėjo, kadangi tie visi pastatai, kurie arba buvo paveldėti iš ankstesnių laikų, arba buvo pastatyti jau 19 amžiui, jų funkcijos nepasikeitė, nes generalgubernatoriaus reiškiasi vieta irgi nepasikeitė, buvo Vilnius, todėl čia buvo didelė įgula. Ir to įgula turėjo savo statinius, kurie yra šiandien matomi. Tai vat aš noriu taip irgi pasakyti, kas iš tų reliktų lygia. Na, pavyzdžiui, jeigu jūs būsite karo akademijoje,
Tai ten tokia ramovė yra. Tai va ta ramovė yra inžinierinio bataliono senas pastatas. Taip pat yra toksai karininkų bendrabutis, kuriame man teko nemažai laiko praleisti. Jis irgi yra statytas tuo pačiu metu. Tai yra Vilniaus tvirtovės tokie reliktai, lygia reiškia ir tos kareivinės, kur vidaus reikalų ministerijai, policija ten yra išsistačius čia, kur yra, reiškia, kalnų parkas yra pačioj. Tai va čia irgi yra tvirtovės iš esmės statiniai. Kai kurie iš jų pradėti truputėlį anksčiau, kiti pastatyti tuo metu. Sluškų rūmose ten, kalėjimą paskui ten tokį padarė, nu vis tiek toks valdiškas, reiškia, daiktas yra. Ir čia, reiškia, tų tokių dar mes galėtume parankioti, paskui, kada laikai keičiasi, tai vis tiek tos įstaigos tęsia savo funkcijas. Čia toks yra tvirtovių tokia karma, kad kai ateina nauja kariuomenė, vis tiek tos pastatus naudoja pagal seną paskirtį. Tai ir dabar krašto apsaugos ministerijus pakrapštytumėt, kada ten kas prasidėjo. Na, o ypatingai toksai objektas dabar kalba apie Petro Povilo bažnyčią, tai yra, reiškia, karo ligoninė. Tai karo ligoninė ten, kur dabar, na, mūsų partijos sueigos vyksta, reiškia, tai ten yra karo ligoninė ir jinai turėjo ryšį su vienu labai nekokiu objektu, kuris vadinasi karių kapinės. Nes karių kapinės tai yra pagrindinė karo ligoninės produkcija. Kadangi ten žmonių daug mirdavo, žmonės daugiau miršta ne tiek mūšio lauke, ypatingai 19 amžiuje, kiek ligoninėse, kadangi sužeidimo atveju, reiškia, kulkos didelio kalibro sutraiško kaulus ir žmonės paskui nebeatsigauna, bet dar būna gyvi ilgą laiką. Tai dėl to, reiškia, mūsų tos garsiosios Antakalnio karių kapinės atsiranda dėl tos ligoninės egzistavimo šios Sapiegos gatvėje. Ir dar galima pasakyti, ir mes va šiandien galime atrinkti, kaip tos funkcijos mažai yra pasikeitusios. Na, o kada pirmo pasaulinio karo metais čia atsikėlė, kaip žinot, Lietuva, Vokietija valdė ten 3,5 metų, gal net ilgiau, tai prie tos mūsų minėtos tvirtovės įsikūrė ir vokiečių 10-osios armijos štabas. Tai 10-osios armijos vadas sėdėjo ten, kur dabar Mokslo akademijos biblioteka, reiškia, ir ten viduje, ten, kur direktorius sėdė, tai ten sėdėjo generolas Aihornas. Reiktų kada padovanoti direktoriui kokį gražų vaizdelį. Tai va, ir tas iš tos vokiečių okupacijos kažkuria prasme atsirado ir mūsų nepriklausomos valstybės pagrindinės įstaigos. Ir karo akademijoje man teko matyti vieną tokią nepaprastą knygelę, 1918 metų knygelę vokiečių kalba apie Lietuvą. Labai gražiai aprašyta Lietuva. Papročiai, dainos, ten visokie tokie dalykai. Nu, kai Lietuva įstojo į Vokiečių imperiją pagal 17 metų nepriklausomybės aktą. Man tai, žinot, tie tokie perėjimo laikai patys įdomiausi yra. Nu, ir ten viskas labai gražiai parašyta. Taip su tokiu, žinot, patosu, nauja provincija, prijungia imperiją. O priekį toks įkaltas, reiškiasi, generolas Aihornas Vilniaus užkariautojas. Nu, vat kažkas tokio ten yra tame reikia. Tai va, tai ta tvirtovė, jinai tam tikra prasme, vat gydui kokiam, jinai gali atrinkti. Dabar dėl savo prigimties šita tvirtovė yra mums atgrasi. Jeigu, sakykime, Kauno tvirtovė yra statyta prieš vokiečius, nu tai kaip ir neutrali. Nu tai čia tikrai prieš mus. Ir tai, kad ten kokius sukilėlius, reiškia, užkasė buvo, nu tik dar kartą tai rodo. Ir tada kyla klausimas, tai ką dabar su jie daryti? Aišku, rusų turistum, ko gero, tai būtų visai įdomi tema. Taip. Bet reikalas yra tas, kad, reiškia, yra galima ignoruoti, vienas kelias yra ignoruoti, kitas tiesiog papasakot kaip tam tikrą pasekmes, kad žmonės prisimintų, kad 19 amžiuje Lietuva buvo okupuota. Nes būtent šitos tvirtovės buvimas yra ryškiausias šitos okupacijos simbolis. Taip, kad čia rusai mūsų okupavo, čia ne šiaip sau buvo ir jie čia naikėlė tokią ginkluotą koją, kad kontroliuoti miesto centrą. Tai, nes mes kartais linkę, reiškia, taip jau ten užmiršti, nu tai gal su tais rusais visai čia neblogai buvo, ten prie ruso taip anai buvo, o dar kas nors tarnavo Rusijos kariuomenį, ten su turkais kokiais kariavo ir taip atrodo, reiškia, kad vat kai atėjo jau vokiečiai 15 metais, nu tai užkariautoj, reiškia, o čia tie anksčiau tai tokie kaip ir savi. Tai vat ta tvirtovė ir buvo rodymas, kad nesavi. Ir tai sutampa jos gyvavimo laikas su tuo laikotarpiu, kuris mūsų istoriniai sąmonėje yra mažiau apčiuopiamas. Nes po 63 metų sukilimo mes jau pradedam atsekti Lietuvos valstybės tokias pirminės idėjas. Taip, aušra atsiranda, dar kiti dalykai. O tas laikotarpis tarp 30 ir 63
78, jis toks kažkoks mažiau mums žinomas. Ne? Tai vat gal tai ir gerai kartais prie tos tvirtovės papasakoti apie rusų okupacinę valdžią, apie ribojimus, apie vežimus į Sibirą. Nes aš kaip mano biuras yra Kaune, reiškia, tremtinių sąjungos būstinėje, aš visą laiką sakau, ar kas nors Lietuvoje tyrė tremtinius 19 amžiaus? Niekas netyrė. Nei vienas žmogus, nei viena institucija. Tarsi jų nebuvo. Ir va čia tada gaunasi, kad ta okupacija, jinai dinksta pas mus. Nu, yra graži knyga carų valdžioje, tikrai puikiai apie tuos laikus, bet aš manau, kad reikia ir apie tas okupacijas pašnekėti, kad žmonės labiau vertintų laisvę ir tada suprastų, iš ko mes išsivadavom 1918-20 metais ir kodėl mes taip padarėm tokį didelį progresą dėl to, kad mes buvom išsilgę laisvės ir norėjom, kad mes valdytume šitą kraštą, o ne kažkokios svetimos tvirtovės. Bet pabaigai pasakysiu esminį dalyką. Žinot, Kaune visą laiką diskusija, kodėl kauniečiai turi rūpintis Rusijos tvirtovė. Tai mūsų atsakymas visą laiką buvo, tvirtovės priklausomybė priklauso ne nuo to, kas ją pastatė, o tas, kieno vėliava plevesuoja. Ačiū Jums. Jeigu turėtumėt klausimą, dar turim kelias minutės. Aš nežinau, kaip čia su mikrofonais. Va, matau, yra. Jūs minėjote žydų kapines. Tyrėva šitą objektą, iš tikrųjų ne tik aš ir kiti, jokių duomenų, kad žydams buvo sumokėta, nėra rasta. Gal buvo, bet turbūt nerasta. Ir kaip puikiai žinoma, tas kapinės sunaikino ne tuo metu, sunaikino sovietai po 1945 metų. Jos nebuvo visai sunaikintos. Taigi mano pirmas klausimas būtų, ar ta teritorija, va, tų senų žydų kapinių, įėjo iš pat pradžių į tą tvirtovės teritoriją, taip sakant, kuri buvo neprieinama žmonėms, ar jis paskui buvo palikta nuo šalyje, o jeigu įėjo, kada ji buvo palikta nuo šalyje, ta tvirtovė? Tai mano sakymas buvo toks, kad man atrodo šitų kapinių suklestėjimo laikas tiesiogiai sutampa su tvirtovės gyvavimo pabaiga. Ta prasme, pagrindiniai palaidojimai vyko po 78 metų, kada iš tikrųjų, aš šitą faktą suradęs, kada miestas tikrai leido žydam laidotis valdiškoj žemėje. Jinai buvo valdiška. Dabar, nuo kada jinai valdiška? Va čia to aš negaliu atsakyti, bet žinau, kad reiškia tam arsenalui, kur buvo kariniai priklausomybės, nu valdovui priklausė tą žemę, tai matyti ir kitam krante priklausė dalis žemės artilerijai. Ir gali būti, kad dar nuo 18 amžiaus arba 19 amžiai rusų valdžiai išpirko tą žemę būtent šitam įtvirtinimui. Nes kad tiltą fortifikuotą reikia pastatyti per nerį, jie puikiai žinojo, kadangi kariuomenė privalo persikelti per upę bet kurio metų laiku, tam, kad galėtų arba atsitraukti, arba priešingu atveju atvyktų pagalba. Tai aš manau, kad čia yra susijęs su šituo įtvirtinimu ir čia jau reikėtų tikslinti, kada tiksliai Rusijos reiškiasi, atiteko valstybė ir gynybos ministerijai, kada tokia atsirado. Atsiprašau dar tą pačią temą. Jūs minėjote taip pat palaidojimus, žodžiu, toje tvirtovės teritorijoje. Mes puikiai žinome sukilėlius ant Gedimino kalno, bet tuo metu šaltiniai dokumentuose atsiminimuose žmonės minė ne vienas iki, kad buvo laidoma ir Gedimino kalno papėdėje. Paskui jie paminėdavo ir užtildavo. Ar žinoma kokiu nors konkretesnių duomenų, kur nors rasta apie palaidojimus net į Gedimino kalno viršūnėje, bet kažkur ir kitoje teritorijoje? Negaliu atsakyti jums šitą klausimą, nes neturiu tokios informacijos. Aha. Aš esu girdėjęs, kad reiškia apie tai buvo kalbama ir ten buvo Taip. Tie tokie liūdimai, jie tokie be patikrinimo, bet pagrindinis, sakykime, kariuomenės laidojimo vieta, tai buvo Antakalnio kapinės. Antakalnio kapinės, taip jo. Jo, nes šaltiniuose minė daug sykių. Netgi Sirakausko žmona manė, kad Sirakauskas palaidotas Gedimino kalno papėdėje, ne viršuje. Tai čia buvo jau atrasta vėliau. Dabar dar vienas toks biškyti, galbūt aš jūs šiek tiek papildyčiau, kad po 31 metų sukilimo yra duomenų apie tremtinius. Aš esu tų duomenų radusi, žodžiu, ne tik mūsų, bet ir Ukrainos ir Lenkijos archyvose. Pagrindai buvo susijęs su naujų organizacijų
organizacijų kūrimusi, nes buvo manoma, kad galima laimėti tik karinių tikslų. Ir iš karto pradėjo kurtis organizacijos, kurios norės organizuoti naują sukilimą, tai ne tik Konarskis, buvo jų ir daugiau. Tačiau pagrindinis vaidmuo, jau kas nors tektų susidurti, čia dabar aš tuo dalyku biškiu simu, buvo Medicinos chirurgijos akademija, kuri tampa vienu iš pagrindinių, žodžiu, baigė studentai, kurie tampa vienu iš pagrindinių Rusijos imperijos priešų, kurių ieško po visą imperiją ir po visą Europą, kurie baigė buvo akademiją 1835-40 metais. Čia yra susiję ir su Konarskiu. Tai čia yra domenų, apie tai pakankamai daug, tik jie yra ne vienoje vietoje išbarstyti, bet yra labai daug. Nu, tai, matot, čia yra visada ryšys su universitetais. Reiškia, jeigu mes pasižiūrėtume visus mūsų sukilimus arba bet kokius maištus, tai visą laiką jie prasideda akademinėje aplinkoje. Netgi ir 41 metų sukilimo, pavyzdžiui, Vilniaus, va šitas sukilimo dalis, vyko Vilniaus universiteto teritorijoje. Todėl, kad jisai dažniausiai turi tam tikrą autonomiją ir ten negali tiesiogiai kareiviai vaikščiot. Čia mūsų laikais tas yra išsitrynęs paprotys, bet 19 amžiai į bažnyčią kariuomenė įžengti neturėjo teisę, į bažnyčią ir į universitetą. Tai buvo tiesiog, jo, tai čia vat yra tokios oazės. Ir natūralu, kad toje aplinkoje mąstantis žmonės, skaitantis knygas, skaitantis eilės, nes būtent medicinos mokslai yra tai, kas liko iš Vilniaus universiteto po jo uždarimą, nu, natūraliai tenai ir galėjo fermentuotis tie sukilimo tos visos idėjas. Lygiai taip pat kaip ir Kaune, pavyzdžiui, 41 metų sukilimo metu pagrindiniai sukilėliai buvo universiteto studentai, dėstytojai, dažniausiai susiję su opozicinė krikdemų kryptimi, reiškia, ateitininkai ir panašiai. Nu, tai, nes tuos visus kitus, reiškia, pozicijos vadus išrankio bolševikai, o šitie kaip kovoja su režimu liko šone. Nu, tai va, taip kartais keistai sukrenta, bet taip, kad siūlo universitetus aptverti tvorą. Kariniai įtvirtinimai augo, o valdovų rūmai nyko. Ką jūs galite pasakyti vat, apie tą santykį? Ką jūs žinote, kaip buvo žiūrima ir kada pagrindinai buvo iš tikrųjų išnešioti plytomis valdovų rūmai? Ar jau, reiškia, iki augimo pradžios, ar to pačiu momentu? Ačiū. Tai pats procesas, jisai vyksta, sakau, apie 1800-801 metus, kada leidžiama plytomis išrinkti. Leidžiama. Dabar kiek ten išrinko, ar iki galo, aš tą nepasakysiu, tą jau pasakys valdovus rūmus tyrę žmonės, jie čia turi tos detalesnės žinias. Nes tam, kad žinoti, reiškia, esi tiksliai, kada ten kas, kurioje būsenoje buvo, tai ne taip sudėtinga, nes kada kas nors iki galo padaroma, tai tada kažkaip pažymė, o jeigu taip po truputį, tai tada kažkaip tenai yra. Ir iki galo ten turi ieškoti tarpinių nuotraukų, kažkur ieškoti, kas ten matosi. Tai tas išrinkimas vyko pakankamai gerai tiek, kiek pirkdavo tas plytas, koks užsakymas būdavo. Tos plytos jos turėjo savo gerą vardą ir, kiek aš žinau, nemažai tų plytų paskui buvo panaudota ar botanikos sodo, kokiam tai pastatui statyti. Ta prasme, yra kiti pastatai augo. Tai yra taip labai nekarta ir atsitikę, kad plytos, kaip ir, kažiu, Kauno pilies plytos, didelė dalyma atsidūrė Švento Jurgio bažnyčios fasadose. Ta prasme, čia yra vienas statėsi, kitas griuvo, tai taip būna. Ir daug kas miestiečios ir dabar ten Kaune galima tų plytų pasirankinti. Nesenai pardavinėjo čia iš Kauno Fort plytas. Visai nebrangiai. Vienas rublis viena plyta būdavo tokia, ar vienas litas paskui buvo. Miestas maždaug 15 metų nekontroliavo situacijos. Nu, tiesiog pardavinėja ir baigia. Nes tvirtovės pagrindė sugriauna ne patrankos ir ne kiti dalykai, bet būtent gyventojų noras pasipelnyti tomis plytomis. Tai čia yra natūralus visų tvirtovės sunykimas. Galiu pasakyti, kad čia nėra, ar čia toks esminis klausimas, ar čia buvo specialiai prieš valdovų rūmus padaryta? Kažkiek taip. Bet ir tiesiog poreikis buvo, nes, pavyzdžiui, Rygos miesto įtvirtinimai, kurie ją gynė bastionai Napoleono polimo metu, visą Rygą gi sudegino, paliko tik tai, kas buvo už tų gynybinių įtvirtinimų, bet jau po keliasdešimt metų jos ardė. Ir dabar ten kanalai yra toj vietoj, jau tų įtvirtinimų nebėra, nes jie trukdo miesto vystymusi, kaip yra tada suprantama, todėl, kad reikia statyti tramvajų linijas, ten paskui tie grioviai pylimai, jie nepatogus, reiškia, ir dažniausiai sugriaunami patys įtvirtinimai, bet labai daugelį tvirtovių paliekami vadinamieji plantai,
plantai, čia vat, ir Krokuvos plantai yra, tai yra tas, ta neapstatyta erdvė, paverčiama parkais ir sudaro to miesto tokia sudėtinė dalimi. O tie, kurie išsaugo tuos įtvirtinimus, iš tos pačių bjauriausių laikų, 19 amžiai, tada labai džiaugiasi, nes tai tampa turistų lankymo vieta, nes iš tikrųjų tos fortifikacijos jos turi antrą gyvenimą kaip turizmo traukos objektai ir yra labai įdomios. Ir dabar, pavyzdžiui, yra toksai judėjimas, visi ten paliai demarkacijos liniją vaikšto per pelkes. Nu, vat įdomu pavaikščiot buvusiom sienom, reiškia kažkokia tokia atrakcija. Tai dabar yra susirūpinta Europai, kad tas tvirtovės reikia saugot ir kad jos gali turėti visiškai naują funkciją, visai taikę. Ir yra dabar tokia organizacija, Europos tvirtovių ir įtvirtintų miestų federacija. Ir va, mes su dabartiniu direktoriumi esam tos organizacijos, kurie ir nariai. Tai va čia yra toks daiktas, nes nu, visiems dabar turizmo epocha, tai visiems įdomus įtvirtinimai ir dabar juos atstatinėja. Bet aišku, mes rusų tvirtovės neatstatysim, ta prasme tikrai ne, bet jeigu yra kažkoks, tai kažkoks reiškia ar maršrutas, ar pasakojimas, ar kas, nu, tai tiesiog įdomu, kaip tai atrodė. Galima tiesiog kaip karo muziejų padaryti, jau kaip karo architektūros paminklus, nes karo architektūra irgi. Jau kai vaizdžiai mus išmės iš tos salės. Tikrai ne, aš tik norėčiau papildyti, atsakydama į klausimą apie tai, kaip tai vyko tas procesas valdovų rūmų naikinimo ir ištrinimo. Tai kadangi esate parodos tarp būties ir atminties senieji Vilniaus pilių vaizdai renginyje, tai visus kvieščiau po paskaitos, kada nueisite į parodą, detaliai galėsite ir pamatyti, nes parodos kuratoriai visą tą ištrinimo procesą pilių ir stengiasi parodyti vaizdais, planais, piešiniais, na ir fotografijomis jau vėlesnio laiko. Tai visą šitą procesą, kaip kada, kas buvo nugriauta ir kaip keitėsi šitas kraštovaizdis, jūs galėsite tikrai detaliai pamatyti eksponatuose, kurių yra beveik 200 šitoje parodoje. Tai tikrai linkiu gero atidaus žiūrėjimo į parodos eksponatus. Ir dar pridėsiu prie šitos reklamos tokią dalį, kad tikrai turėjau progą, nes čia prieš savaitę buvo kita konferencija. Yra keletas planų ir gal ne keletas, kuriuos niekada nesu matęs. Ta prasme, jie iš tikrųjų naujičiai Lietuvą atvežti. Ir kaip tik yra 18 amžiaus pačios pabaigos, 19 amžiaus pradžios, yra labai įdomus planai. Bet neskubėkit praliekt, o tiesiog paieškokit atpažįstamų objektų ir tada pradėsite planai jums kalbėti. Kaip modelių autorius galiu pasakyti, tikras modelis pradeda kalbėti po 2 minučių, kai jį žiūri. Pradžiai tau tik tai bendras vaizdas, o po to jau pradedi matyti detalės ir tą, kuo modeliuotojas didžiuojasi. Ačiū.